Andrius Mazuronis, tai yra Seimo narys, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narys, darbo partijos dabartinis lyderis, jis pasakė, kad karo nebus. Pasiklausom jo truputėlį ir išgirskim jo argumentaciją ir aš norėčiau tavo komentaro. Ir aš dar kad pasakiau, ekonominė situacija tikrai tik blogės ir tokių susirinkimų žmonių ar nuomonės išreiškimo prie Seimo jų tikrai tik daugės. Ir jeigu vyriausybė savo prioritetuose ir toliau dėliuosis kaip prioritetą būti užsienio politikoje prožektorių šviesoje, tačiau nerealių kažkokių rezultatų vidiniam ekonominiam gyvenime, nu tai gali, man atrodo, situacija pakrypti pakankamai pavojinga linkme. Mhm. Tai kas bus? Ar jūs nesutinkat? Tai kas bus, perversmas, dar kažkas, revoliucija, riaušės, pilietinis karas. Sudėtinga prognozuoti, kas bus, nu, visuomenė bus įsiaudrinus, visuomenė bus pikta, nu, tai rinkimuose gali atsiliepti, tai gali, reiškia, atsirasti įvairiausių naujų politinių darinių, kurie ateis. Nu, kai visuomenė pikta, tai įvairiausių dalykų gali atsitikti ir kai visuomenė jaučiasi, kad jais nesirūpina, kad jie yra paskutiniai vietoj, nu, tai žinot, kai žmogus tada gali imtis... Taip, mano tas yra klausimas paskutinis, va, toksai, jeigu situacija toliau taip vystosi, jeigu, kaip jūs šnekate, nesprendžiami pagrindiniai klausimai, jeigu valdžia žiūri į žmonės, kad jūs patylėkit, mes geriau žinom, o žmogų kankina sąskaitos, ten dar kažkas ir visokie kitokie dalykai, ir kankina pačiau, pagaliau tas pats požiūris, ta pati arogancija, ir staiga karas rytoj. Tai šitą, tai galima ginklo pripirkti daug ko, haubicų, nežinau, tankų, patrankų, šautuvų, ar bus kas tą šautuvą pakelia? Žiūrėkit, Tomai, kadangi mes nuo to pradėjom, tai kadangi sakot paskutinis klausimas, aš tuo ir pabaig norėčiau. Man atrodo, mūsų politikų pareiga pasakyti labai aiškiai, kad jeigu nori taikos, tai turi ruoštis karui. Mes ruošiamės, tačiau karo nebus. Mes esam kolektyvinio alianso nariai ir tikrai šitoj vietoje reikia raminti visuomenę, o ne audrinti. Reikia ruoštis, mes ruošiamės gerai, ruošiamės intensyviai, ruošiamės aktyviai, karinė prasme, o kad nieko nebus, irgi yra faktas, visiems ramybės ir dar kartą pasikartuosiu. Man atrodo, ne ten mes nukreipiam dėmesį, o ekonominiai iššūkiai ir ekonominis tsunamis, kuris ateis rudenį, jis tikrai gali turėti daug liūdnesnių padarinių nei dabar, kai kam atrodo. Taigi, ką sako ponas iš Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto iš Seimo ir darbo partijos lyderis dabartinis, tai jisai sako, kad ekonomika ir dar kartą ekonomika, tai yra pagrindinės grėsmės, o karo nebus, nes NATO yra. Tai tavo vis tiek požiūris, žinau, kad jis yra kitoks. Gerai, žiūrėk, pradėkim nuo to, kad NATO ir atsirado tik todėl, kad karo grėsmė egzistuoja. Tai pats ką NATO buvimas, jisai grėsmės nepanaikina. Jis tiesiog įveda tam tikrą balansų sistemą. NATO tik todėl ir ima po 2% iš kiekvieno savanario arba daugiau, kad ta grėsmė yra labai reali. Kas duoda į mane, Vokietija kurį laiką nedavė. Ja, bet nu, dabar reiškia, ponas Trumpas užminė labai stipriai Angelai Merkelių odegą ir po truputėlį, reiškia, Vokietija pradėjo skirt reikalingas lėšas, suvokdama, kad iš šito kišio iš Rusijos ilgai neprasilaikysi. A, beje, žinai, kad Šolcas irgi įsivėlęs į skandalą su 2 milijardų eurų, reiškia, problemėlę. Na, baigtų, ten. Kuris sekė jam iš paskos. Ten viskas skaidru, ten nieko tokio negali būti. Tai mes gi nesakom. Mes po sovietinį, mes korumpuoti. Ten tai nieko negali būti. Ne. Ja, bet grįžkim prie pono Mazuronio, čia kur kas įdomiau. Ne? Tai aš dar kartą sakau, jog pats NATO egzistavimas, kaip toks, jis nepanaikina grėsmių. NATO gali padėti spręsti kylančias grėsmės, sakykime, tokioje jautrioje zono kaip Baltijos valstybės, bet tam reikia iš anksto ruoštis, tam visi turi padaryti savo namų darbus. Na ir jeigu mes prisiminsim mūsų praeitą pokalbį, kur mes labai aiškiai parodėm, kad namų darbai šitoje teritorijoje nepadaryti ir kilus čia konfliktui, NATO čia atsiras tik tai po kurio laiko. Gerai, nebegazdinkim tom estiškom baisenybėm,
žinai, apie šešių mėnesių okupaciją. Beje, buvo reaguota į mūsų tą pokalbį, reaguota taip, na, aišku, ne į mus, na, kaip kasgi mes čia tokie, bet ponas Anušauskas pradėjo aiškinti šitą, kad bokseriai kokie bebūtų, jie vis dėlto gali važiuoti. Matai, vat, problema ir yra tame, kad bokserio funkcija nėra važiuoti. Spėti, bokserės yra pagal užmanimą, kur kas sudėtingesnė platforma. Aš kažkada suprantu, kaip prekiavau automobiliais, tiksiau, na, vilgikais, tai mačiau tokį skelbimą, kad maždaug vilkikas sugedęs, bet gali riedėti. Žiūrėk, gali nusipirkti. Didžioji problema, vat, jeigu paimtume kaip pavyzdį tik tai tą patį bokserį, yra tame, kad Lietuva nusipirko daiktą, kuris kaip, aiškia, karinė koncepcija buvo niekam vertas jau tuo momentu, kai jis buvo pradėtas gaminti. Spanti, bokseris buvo pradėtas gaminti 4 europinių valstybių. Prancūzų, okiečių, britų ir olandų. Tai britai ir prancūzai labai greitai suprato, kad tas senasis konfliktas tarp kulkos ir šarvo seniausiai yra perėjęs į kulkos naudą, į sviedinio naudą. Ir supranti, va toks savo daikčiukas kaip bokseris, jisai jau yra nebe šito laiko dalykėlis.